lavo los dientes. Alex, man, kalınlıko. Viskas labai gerai. Saulė šviečia, mes labai patenkinti. Tik tai nekelės biškį pražiūrėjau, skauda akis, kojas man skauda, šalta. Kas spaudžia, batas spaudžia. Vienas iš mūsų jau viskas jau mirė, nebelaikė. Lydės nečiažė. Lydės nečiažė. Jis turbūt paskendo, gal šitą mežerę nusiskandino. Ir nečiai žino. Gal mes jį dar rasim. Nu, tikėkime. Gražiai sninga, nebloga diena. Oras blogas, noriu namo. Čia yra tavo vynas. Lapa, aš. Kas yra? Čia mano vynas. Vynas yra, Dariaus, ant žemė. Ne, nu jis yra žmonių, kurie nemoka tiesiai praeit, net su brangiausiu jis pasaulio gėrimui. Ar skanu valgyti Bukovelį? Ką? Ar skanu valgyti Bukovelį? Nu čia skaniausia vieta kol kas, kur valgyti. Nes visur, kur valgyti, tai buvo šrokas. O kaip kainas? Geriau yra. Sumokėjau, užliko vieną gabaliuką, 6 eurus. Aš to mane. Nice. Čia žiauri ir neskanu nuoširdžiai. Niekad negrįšiu. Pažiūrėk, koks maistas. Kas nepatiko? Ką čia valgėte? Kiaulytė valgyti. A tu nepagalvoji, kad tu kaip paršos valgyti? Čia kitaip negali valgyti. Tada. Kok garsas, ne? Nu tai, daug būtų ką. Rodo 100 ir S. Rodo raktą. Nu, tą